Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Sveiki, gerbiami Sveiki. Patronai. Netrukus mes pradėsim laidą, bet prieš tai reklama. Patikėjot? Patikėjot? Ne? Visai net patikėjo, žiūrėjau. Ne, reklamo šiandien bus. Mes esam išlaikomi jūsų. Ačiū Jums už tai, mes labai vertinam. Šioj laidoje temas matote, pagrindinė tema yra Brazauskas. Mes kaip ir žadėjom, Darius Vaišnoras yra paklausęs. Kartuoju klausimas, skamba taip. Sveiki, užsiminėte apie Brazauską. Jūs, kaip vyresnės kartos atstovai, galite pakomentuoti, kaip tokia padugnė teisėsauga, kaip tokia padugnė teisėsauga daleido, o žmonės išrinko į prezidentus. Jo pavaldinius Burokevičius su Irmalavičium kalėjime užlaikė, o šitą persona kaip sausa iš vandens išlipo. Jo. Ja. Atsimin tokia, atbėgo kariūnai, nušovė Brazauską. Sušaudė Brazauską. Sušaudė Brazauską. Daina tokia, jo, buvo. Jo, buvo, buvo. Čia netgi apie tave netgi brausi jisai pas, ar tai teismą bandė duoti, ar kaip ten? Ne, ne, ten buvo kažkokia kita hebra, padarė dainą irgi apie Brazauską, ten kažką smurtiško, ir ją paleido per LRT, ir tada tie didžiai gavo Vilnių nuo LRT. O kai Brazauskas mirė, buvo kažkoks festivalis, kažkoks festivalis vasaros, ir mes grojom, ir mes tada pakeitėm, nu, vis tiek mirė ką tik iš pagarbos, tai pakeitėm, atbėgo Gražulis, padarė Šustauską. Bet čia mes nukrypom, gerai, grįžtame prie Brazauską. Nenukrypom, žinok, aš, čia šitam klausimui iš karto užkoduotų yra dvi didelės bėdos mūsų dabartinės visuomenės. Pirmiausia, tai žmogus visiškai nuoširdžiai galvoja, kad teisėsauga gali uždraus kažką tai išrinkti į prezidentus ar bet kokį kitą politinį postą. Čia klausimų uždavėjęs. Jo, bet tai čia jis, tokių kaip jis yra daugybė, ir tai ne vien tik iš to klausia, kaip va šitą va praleido, supranti, į Seimą, kodėl Paleckių į Seimą buvo galima balartuotis, kodėl Gražulių galima, kodėl Brazauskių galima, kodėl belenkam kitam galima, supranti, kodėl Šustauskių galima, tenai, čia skaičiuok, kiek nori. Žmonės įsivaizduoja, kad va, jeigu yra kažkoks politikas, kuris jiems nepatinka, tai ne tik tai gali, bet ir turi ateiti. Ar tai prokuroras, ar tai, kaip dabar sakoma, saugumas. Kariūnoje bėgti. Ne, ne, saugum paimti už pakarpos, pasakyti, ne, tu į Seimą nebūsi renkamas, tu nebūsi ten kitur patenkantis, o mes tave sodinam į kalėjimą. Nu, palaukit, mėly mano, demokratija. Demokratijoje galima netgi sėdint kalėjime būti išrinktam į parlamentą. Mesgi turėjom pavyzdį, supranti, kaip Audrius Butkevičius, buvęs krašto apsaugos ministras, kuris, būdamas Seimo nariu, buvo sugautas prašant kyšį. Pasikėsinimas paimti ne, tai čia, kyšį dideliu mastu. Ne, pasikėsinimas sukčiauti stambiu mastu, nes jisai planavo paimti gerai, pinigus sukčiauti. Ir nieko už tai nepadaryti. Čia jau formuluoti. Grubiai ištengant, nu, jį pagavo, saugumas nufilmavo, kaip jisai prašo pinigų iš verslininko. Ir iš pradžių Seimas, na, kaip davė prokurorui teisę į tenai tardyti ir teisti, tai yra atėmė iš jo imunitetą, bet paskui, kada jis jau buvo nuteistas arba sodintas ir sodinamas į kalėjimą, kilo klausimas dėl jo Seimo nario mandato. Ir atvyko balsavimas Seime ir mandato iš jo neatėmė. Ir vat, buvo Seimo narys, kuris sėdėjo kalėjime, nuteistas už pasikeistimą sukčiausti stambių mastu, bet jisai buvo visiškai teisėtas Lietuvos Respublikos Seimo narys, tik tai sėdintas kalėjime. Vat, tame yra demokratijos esmė. Nes aš sakau, kad kodėl visi mano, kad teisę rinkti ir būti išrinktais turi tik tai dori žmonės. Ne, mėly mano. Ir sukčiai, ir vagys, ir melagiai, ir kas tik tai nori, taip pat turi teisę turėti savo stovavimą Seime. Taip kad pati mintis, kad vat, kažkam tai galima atimti prokuroro ar ten saugumo sprendimų teisę balotiruotis, nu, tai yra visiškai nepriimtinas dalykas. Jeigu jums nepatinka kažkoks tai, tarkim, ar Brazauskas, ar Gražulis, ar Šustauskas, ar šitas Bastys, nu kur ačiū Dievui premestas iš Seimo vis tik tai, ir neperinktas po to. Va, bet jeigu jis būtų perinktas, jis būtų teisėtai tai išrinktas. Taip, taip. Va šito dalyko žmonės nenori suprasti, galvoja, va kaip šitas niekšas gali, nu va taip ir gali. Žiūrėkite savo visuomenės veidą. Tai va vienas dalykas. Antras dalykas, kaip Brazauskas 1992 metais tai buvo beveik dievas Lietuvoje. Aš atsiminu tuos laikus. Aišku, jisai po kovo 11-osios jisai ten buvo nugesęs. Bet paskui, ten, kuo gilėjo ekonominės problemos Lietuvoje, tuo jisai labiau kėlėsi. Ir jau
92 metais jie jau buvo anarklių. Jie dar biškį bijojo, bet visa šita buvusi komunistų partija, kuri persikryštino į demokratinę darbo partiją, jie jau krūtėjo. Bet aš atsiprašau, nepamirškim, aš labai gerai atsimenu tuos laikus. Kokie buvo dešinieji tada? Tai buvo mėgstosios beretės. Ir žmonės tai užkniso. Ne, tai čia buvo, iš abiejų pusų radikalumas buvo kaip reikiant. Taip. Bet kadangi nu, laikai buvo tokia revoliucija, nepamiršti. Tai yra po revoliucinės laikotarpės, tai yra arba, vat įsivaizduokim, kad revoliucija tai yra geras tūsas, o po revoliucinės laikotarpės tai yra pachmas. Taip. Kada visiems skauda galvą ir sigalvoja, blem, ką čia mes pridarėm, supranti. Ja. Tai yra, tu dar nejauti, tu jau kažką padarėjai, bet pasiekmių tų gerųjų tu dar nejauti, tu jauti tik tai, kad tau makaulę skauda. Aksonaksų nieks neduoda, nes nėra jo. Ir aš tuo metu atgimime dirbau, ir čia buvo turbūt jau arba rugsėjo galas, arba spalis, ir LDDP surengė savo suvažiavimą prieš rinkiminį, tuometiniuose VRM kultūros sporto rūmuose, nu čia kur Jėzau, Žirmūnų pradžioje, kur stovi tas baisus pastatas. Ja, ten buvo blogiausio grupių festivalis, kurį mes laimėjom. ten buvo šalta, šildymo nebuvo, karšto vandens nebuvo, šlapios dešros parduotuvė irgi nelabai buvo. Ten visi sėdėjo su striukiam ir paltais. Bet kaip negrįžus į tą vėlę, taigi jau skaitėt, buvo labai grasi žurnalistė, paskui buvo Adamkus atstovė spaudai, dabar kažkai diplomatiniai tarnyboje dirba, toli. Tuo metu tai buvo tikrai gera Vilka reporterė. O jinai grįžo iš tenai tokia visa biškį pabalusi, nu, iš dalies nuo šalčio, nes visi tai mes sėdėjom tokie. Ir sako, viskas, kabra, šitie laimės. Ir jinai netgi, aš dabar tiksliai nesimu, ar jinai pavadino taip savo tekstą, ar ne bent jau norėjo pavadinti tekstą, tai yra rinkimų tarano suformuotas. Nesakė, ta visa salė, jinai buvo, na, ten tvyrojo supranti agresijos ir pergalės dvasia. Nes visi suvažiavo iš rajonų, iš provincijos, kolchozų pirmininkai, buvę direktoriai, dar kažkas tai, ir visi kalbėjo, kaip žmonės nepatenkinti, kaip visi persiutė, kaip reikia šitą visą valdžią mesti. Šitie Vilniuje sėdintys, Brazauskas, Kirkilas, Bernatonis, Beriozovas, šitas Neris Germanas, Juršinės jis toks atsargesnis visada buvo. Jie patys dar netikėjo. Čia tas klasikinis variantas, kad Vilnius ir tada nejautė provincijos nuotaikos, kaip ir šiandien Vilnius nejaučia provincijos nuotaikos.